Ši laida bus kupina netikėtumų. Iškeliavome su savo herojumi gamtininku ir filmų kūrėju Mindaugu Survila į Verkių girę, esančią šiaip jau Vilniaus miesto teritorijoje. Bet Mindaugas garantavo, kad rasime beveik sengirę, jo naujojo filmo objektą. O tarp šimtamečių pušų ir ąžuolų sutikom buvusi mūsų laidos kūrybinės grupės narį Mantą Jancevičių, ne vieną pasakojimą apie gamtą prieš dešimtmetį sukūrusi. Filmavimą stebėti kartu atvažiavusi Vilniaus universiteto studentė bakalaurė Ugnė Jonaitytė, gamtininkų įkvėpta, pasiryžo įlipti į pušį. Jos garbanas iš virvių netrukus teko visiems vaduoti, bet laidos pristatymas išėjo visai neblogas. Labadiena, šiandien laidoje Lietuvos gamtininkai kūrėjai mūsų herojus Mindaugas Survila. Tai, ką aš darau dabar, jam yra visiškai įprastas darbas. Kiekvienas, man atrodo, žmogus gali taip pradėti nuo mažent, pabiškį ir taip eiti į gamtą ir pradėti ją pamilti, pamėgti. Tai bijo mišką, šitą mišką naktį, tai nemanau, kad koks vienas iš dešimties tai galėtų praeiti. Bijo tiesiog miškų pelkių. Nėra čia ko bijoti. Kažkoks stebuklas būdavo tas miškas viskas. Dabar irgi. Tai puiku, bet tiesiog širdį pradės skaudėti, kai pamatai, ateini rūdienį, viskas gražu medžiai, ateini pavasarį, tų medžių nebėra. Iškirsta viskas. Čia buvo tokias gražias vietas, kad atsisėdus ir gali gyventi čia. Na dabar galim pažiūrėti ir viskas. Iškirsta plinai, bais pažiūrėti, kad žmonės daro tos miškus. Kaip tu save įsivaizduoji ateityje? Įsivaizduoju su fotoaparatu, galbūt su kamera ir kur nors gamtoje, arba medį sėdžiu, arba kokioje nors palapinė. Man tai būtų idealiausias, priimtiniausias atvejis. Nuo penktos klasės mano svajonė buvo kurti filmus ir paprasčiau filmuoti ir fotografuoti gamtą, tai du dalykai. Vienas filmo fotografuoto, kitas gamtą. Tai dėl to pasirinkau pirmą, kad studijas, tai baigiau Vilniaus universitetą, bakalauro ir magistro studijas, o dabar einu link filmavimo, ta prasme, mokausi filmuoti čia. Bet žinot, tas mokslas tai visą gyvenimą mokais ir nėra galo. Tai va. Aš turiu tokią didžiulę prabangą daryti gyvenimą tai, kas man patinka. Prasme, aš neturiu kažkur ten kažko dirbti, tai ko nemėgstu. Prasme. Aišku, kaip ir sakau, pavyzdžiui, filmų kūrimas yra juodas darbas. Bet prasme, aš tą pasirenku, aš tą ir darau. Prasme, aš nebūtinai turiu eiti ten daryti, ten, pavyzdžiui, buhalteriją kokį nors tvarkyti, tai man būtų visiškas košmaras. Tai aš dėl to labai džiaugiuosi ir prasme, vis tiek stengiuosi daryti tai, kas tau yra įdomiausia. Jeigu tu esi pats nuoširdus su savim, kad atsakai, kad tai yra įdomu tau, ir jeigu tai iš tikrųjų yra tau įdomu, tai tu tikrai įdomi ir kitiem papasakosi. Tai čia yra toks esminis dalykas. Nes jeigu ten, sakykime, ai, tokia tema šiaip savo, čia biškai pachaltūrinsiu, tai niekam tai nebus įdomi. Tai jau aš tengiuos, to prasme, tokių iš vis nedaryti, tokių, kur neįdomu, o tiesiog kimtis tai, kas tikrai veža. Ir ką tikrai padarysi, ir kas tikrai bus kitiem įdomu. Ir turėdama šiek tiek daugiau nei 30 metų, Mindaugas jau yra trijų apdovanojimų laureatas. Pelnęs Petro Abukevičiaus premiją, Golden Funnel Čekijoje apdovanojimą ir sidabrinę gervę Lietuvoje už geriausią metų ilgametražį dokumentinį filmą. Nuo pat pradžio, jeigu pradėjo, tai buvau penktoji klasė, realiai ketvirtoji buvau ir tėtis padanojo fotoaparatą, Zenitą. Tais laikais Zenitas būdavo, ne mašina, bet labai vertingas daiktas ir man ketvirtokai, sakai, fotografuok. Pasiėmė fotoaparatą, tai ką fotografuoti? Tai kažką ten, miškelį nufotinu. Paskui vieną paukštį kitą ir supratau, kad man tie paukščiai yra gana įdomus. Ir pradėjau juos po truputį fotografuoti. Jau penktoje klasėje buvau toks jau rimtas fotografas mokykloje. Ir biologijos mokytoja mane pastebėjo, kad aš fotografuoju paukščius. Sako, aha, gerai fotografuoju, tai ką tu darysi tom nuotraukom? Nežinau, sakau. Sako, tai gal nori mokslinį darbą parašyti? Nori, koks idėjo iš penktokio ten mokslinis darbas ten. Bet tai gerai, sudėjom tos nuotraukas, ten nendrinės lingės stebėjom, ten aprašėm tą dieną, tas ir tas įvyko, paskui vėl atėjom, vėl. Ir padarėm ten tokį mokslinį pranešimėlį. Ir tais laikais, čia nežinau, gal ar dabar dar vyksta, būdavo tokios jaunųjų mokslininkų konferencijos, moksleivių biologų. Tai nuvažiavom, mano brolis buvo šeštokas, aš buvau penktokas, ir mes pristatėm ten visą darbą ir laimėjom. Tai buvo taip tokia didžiulė paskata toliau dirbti ir dabar smė fotografuoti. Aišku, labai ačiū mokytojai Snieguolei Čekienei, kuri užvedė ant to kelio ir kuri labai padėdavo.
Tai vat, ir tai būdavo, kad jau paskui senelis sakydavo, kad ai, sako, tu, sako, ant motociklo atsisėdi, sako, ir pas savo paukštytės ten. Žmonės, nu, žinojo, kad yra toks kažkoks veikėjas. Nu, ir tada viena vedėja ten važinėjo televiziją, ten tais laikais buvo tokia laida, ir sako, nu, yra keistuolis, kuris ten važinėjo pas paukštytės. Nu va, ir atvažiavo ten pas mane, filmuoti, va. Ir atvažiavo komanda po savo stogu. Taip, ir iš tikrųjų, nu, buvo tokia situacija, kad tiesiog tais laikais kamera kainuodavo panašiai gal tiek, kiek namas. Nu, dabar, kažkas nerealaus. Ir aš jau nuo penktos klasės, mano svajonė buvo gamtos būt operatorium ir fotografą. Atvažiuoja televizinė grupė ir aš pamatau kamerą iš arti, tai man ten toks buvo stebuklas. Ir, nu, dabar filmavo ir dar paskui Egidijus davė pažiūrėti per akį ir dar nedavė panešti kamerą, tai man buvo, oi, nu, dabar tikrai buvo labai gerai. Ir stojau į gamtos fakultetą. Ir galvojau, kad čia bus, nu, daug labai žmonių, tokių kaip aš, kurie mėgsta važiuoti, daryti, organizuoti. Bet atėjau ir nieko nebuvo panašaus. Dabar pedagoginis turėjo tokį zoologų klubą, o čia nieko nebuvo. Nu, tai tada teko įkurti tokią studentų gamtininkų mokslinę draugiją. Tai kūrėm ir tiesiog po jo stogo ten organizuodami įvairias ekspedicijas, ten, sakykime, nuvažiu, pirma buvo į Rūdininkų gyrę. Ir žinot, kaip tas jaunatiškas maksimalizmas būna, kai nuvažiuoji ten ir nori labai daug padaryti. Ir taip gavos, kad ten mėgot buvo labai daug paskaitų ir mėgot po 4 valandas, kažkur 6. Tai visi tokie ten sėdė, apsimėgoja, ten, bet mes ne, vis tiek reikia padaryti, reikia sužinoti, reikia nueiti ten. Ir tai važiuodavot kur? Labai įvairiai, ta prasme, būdavo teminės ekspedicijos, buvo į Rūdininkų gyrę, buvo į Labanorą, buvo į Čepkelių raistą, į Kamanas. Ir būdavo ne tai, kad tiesiog nuvažiuot pažiūrėt, bet važiuodavo gamtininkų, nu, kaip krūvas, sakykime. Ir ornitologas pasakojo apie paukščius, geologas ten apie, pavyzdžiui, Šaltiškių karjerą, yra didžiulis molio karjeras ir mes ten vaikštom, ieškom jau dinozaurų ten liekant, arba ten iš vis darėm Armonos ekspediciją, tiesiog Armonos upė. Tiek upė ir ten yra liekanų tam panderiktis rambolėpis. Yra toks gyvūnas, pusiau krokodilas, pusiau karpis. Keturkojų protėvis. Tai realiai ir mūsų protėvis. Įsivaizduokit, ten kasi, nu, dvi dienas kasėm ir surandi tokius dantis savo protėvių, kurie gyveno prieš 360 milijonų metų. Nu, tai kažkas įspūdinga, ta prasme. Vienas, tai tu nei tu nuvažiuosi, nei tu surasi, nei tu iškasi. Bet kai dirbdom kaip komanda, tai nu, iš įvairių pusių labai ta. Antram kurse, kai studijavau, brolis išvažiavo į Ameriką, Work and Travel USA buvo tokia programa, tiesiog nuvažiuoja, padirbos, dirba pinigų ir grįžta. Ir iš tos Amerikos man atvežė pačią didžiausią dovaną, kokia tik teoriškai gali būti, prasme, kamera, H8, tokia mažutė, ten kokybės ten praktiškai nėra, nu, bet tais laikais normaliai iš tikrųjų. Ir aš galėjau pradėti filmuoti. Nu ir tiesiog fotoaparatas jau padėjo fotoaparatą ir tiesiog pradėjau filmuoti. Ir tai po truputį ten ir paskui pradėjau kur filmą apie realius žuvininkus. Tai čia Bronius Šablevičius tiesiog dėl to, kad jį pažinau ir jis pasakojo man apie tos paukščius, kad yra labai unikalūs paukščiai, kad jų elgsena labai sudėtinga, nu, ir kad yra labai įdomus. Filmuojant, svarbiausia yra netrukdyti realių žuvininkų. Tai padaryti manoma tik vienu būdu. Liekant visai nepastebėtam ir užlipti į filmavimą skirtą palapinę tamsoje. Tad jau 2 valandą nakties aš jau kelyje. Filmuojant naktį buvo naudojamas naktinis matymas. Mašiną palieku likus 1 kilometrui iki lizdo. Užsidedu kuprinę, kur yra kamera, fotoaparatas, keletas objektyvų, kompiuteris, stovas kamerai ir šiek tiek maisto sau. Visiškoje tamsoje nekantriai einu pirmą kartą į svečias pas realius žuvininkus. Galbūt kyla klausimas, kodėl būtent naktį, kodėl negalima užlipti dieną? Atsakymas gana paprastas. Realių žuvininkų patelė niekada nepalieka lizdo ir saugoja ištisą parą. Bet norint neišbaidyti realių ir stebėti natūralų gyvenimą, reikia į palapinę užlipti naktį. Palapinė skirta filmavimui įkelta į 27 metrų aukštį, panašiai kaip 9 aukštų namas. Užlipti šakomis neįmanomi, nes nėra šakų, tad teko naudoti alpinistinę įrangą bei virves. Kaip žinia, Labanoro regioninis parkas yra gana populiarus tarp turistų,
Tad lipimui į medį skirtos virvės negalima palikti kybant palei žemę, nes koks grybautojas radęs virvę gali sumanyti išbandyti sąlygas ir lipti į viršų. Tad visų pirma turiu užlipti į 10 metrų aukštį ir nuleisti virvę į apačią. Tuos 27 metrus lipti stengiuosi kuo tyliau, kad neišgąsdinčiau vietinių gyventojų, erelių šeimynos. Netrukus aš jau viršuje ir pasirengęs užsikelti ir kuprinę. Kilimas šiek tiek užtrunka, nes kuprinė, kurią turiu iškelti į 27 metrų aukštį, sveria apie 25 kg. Tiesa, gal nepaminėjau. Palapinė skirta filmuoti realių žuvininkus iškelta į gretimą pušį ir nulyzdo nutolusi apie 20 metrų atstumu. Jau įsiropštus į palapinę, truputį palaukiu, kol prašvis. Iki aušros liko visai nedaug. Jau galima išjungti naktinį matymą ir pradėti ruoštis filmavimams. Gal ir neverta sakyti, kad filmavimo, fotografavimo aparatūra kainuoja ne kapeikas, todėl ir jo saugumu tenka rūpintis. Vos tik iš kuprinės išimamas daiktas, jis iškart pririšamas. Nedaug dieve ims ir nukris. Tokį atveju nulipti ir susirinkti aparatūros likučius galėčiau tik sutemus. Jokiais būdais negalėčiau iš palapinės išlipti dieną ir trikdyti arelio žuvininko ramybės. Jeigu arelis mane pamatytų dieną, tokį atveju jis gali net palikti lizdą. O kaip Mindaugas užkopė į 30 metrų aukštį šiandien, su nauja turima alpinistų įranga? Štai šis ragatkė, primenantis įrenginys, leidžia permesti virvę per aukščiausias šakas. O toliau jau prasideda oro akrobatika. Taip, tai ateina ta audra ir aš taip įsitvėręs, ten taip 2 metrai vienon pusėn, 2 metrai kiton. Ir žinot, kaip būna, kai žaibas kerta, gal esat girdėję, kai kerta toks garsas, šik, nu, tai reiškia, jeigu jau girdi šnipštimas, kaip eina, tai reiškia kažkur prie pat. Aš taip sėdžiu, ta prasme, o išlip negalima, todėl, kad žuvininkai mane pamatys ir jeigu pamatys, kai išlimbu iš palapinės dieną, tai jie gali mes lyzą, nes ta palapinė susijosi su žmogum. Nu, tai man jokių šansų nėra. Ir tie žaibai trankas aplinkui žiūri, stovas taip prie kojo padėta. Nu, kažkaip nuo vaikystės yra tas įsitikinimas, kad metalas traukia žaibus. Nu, galvoju, va, žaiboldis ir skrudintuvas. Nu, tai aišku, pragalvojau, kaip per gyvenimą gerą padariau, ten jau, ta prasme, atsisveikinau mintis. Nu, ir paskui taip, nu, vis tiek kažkaip sėdi ir pripranti prie to visą ir galvoju, nu, gerai, man čia, aš palapinėje sėdžiu, o kaip ten tie žuvininkai? Pasižiūri ten, vargšiukai ten, ta prasme, tie jauni, mama taip sparnais apglobus, ten lietų smerkio, tie jaunikliai apačioje. Nu, tai štaigi, ai, kas bus, tas bus, taigi, kamerų ant stovą ir padariau ten tos kelis kadrus, tai va.
Na, bet pažiūrėkime ištrauką iš paties filmo – susitikimas su žuvininkais. 2007 metais apdovanoto Petro Bukevičiaus premija. Erelių žuvininkų vestuvinis ritualas žymi bendro gyvenimo pradžią. Norint stebėti ir kartu netrikdyti intimo žuvininkų gyvenimo, į 27 metrų aukštį teko įkelti specialią palapinę. Nors lizdas dar galutinai neįrengtas, patelė jau peri ką tik sudėtus kiaušinius. O patinėlis užsiima lizdo krovimu. Šiems paukščiams yra būdingas darbų pasiskirstimas. Tėvas visada rūpinasi lizdo statybą, bei mamos ir jauniklių maitinimu. O mama – jauniklių perėjimu bei jų priežiūra. Patinėlis puikiai žino, kaip reikia krauti lizdą ir kuri vieta jame yra pati tinkamiausia atsineštai šakai. Tačiau namų šeimininkė gali pasiūlyti savąjį variantą ir ji niekada nepraleidžia progos tau padaryti. Gal iškyla klausimas, kuri iš jų patelė, o kuris patinas. Dešinėje jos didenybė patelė, jos kaklą puošia ruda apykaklė, na, o patinėlio krūtinėlė šviesi. Beveik visą laiką lizde praleidžianti patelė ypač rūpinasi būsto jaukumu. O būsimajam tėvui šiuo metu svarbiausia lizdo dydis ir tvirtumas. Vos išskridus patinėliui, patelė ima tvarkyti savaip. Juk ji geriausiai šeimoje viską išmano. Šeimos galva atsakingai žiūri į savo pareigas. Į lizdą jis atgabeno didžiulę šaką, nors šį kart gal ir persistengė. Susidaro įspūdis, jog patinėlis bando išvengti šeiminių rūpesčių, tačiau iš tiesų jis žvejoja. Atnešęs jau alkanai patelį į žuvį, kaip tikras džentelmenas pasiūlo ją pakeisti. Patelė dvejodama patinėlio sugebėjimais trumpam užleidžia perėjimo pareigas. Ji nutupė čia pat, vos už 50 metrų nuo lizdo. Nestabilios interjero detalės kelia rūpesį ir patinėliui. Ir visiškai naujas puslapis gamtos filmų kūrėjo gyvenime. Gamtininkas Mindaugas Survila gyvena sąvartyne ir ten kuria filmą. Ši žinia 2006 metais apstulbino visus įpažinojusius. O filmui Stebuklų laukas atitekę tarptautinio kinematografo laurai nustebino ir tuos, kurie jo iki tol nepažinojo. Man įdomu yra tai, kas nepažinta. Ir buvo tiesiog tokia situacija, kad mūsų bendras draugas buvo ir jis pažinojo tokią Donatą. Donata buvo doktorantė, rašė socialinį darbą, taip prasme, ir vadinasi metodas mokslinis, vadinasi vizualinė etnografija. Tai reiškia, kad tai, ką pamatai, taip prasme, nereikia užrašyti vien juodų ir baltą, dar reikia nuotraukų ir taip pat reikia video. Tai jis tiesiog jinai mane pasikvietė, sako, gal tu gali padėti pafotografuoti, pafilmuoti. Nu, pagalvojau, aišku, labai įdomu, nes nu, nesu buvęs ant sąvartynė, nesivaizduoja, kas ten yra. Ir sutikau. Ir aišku, ten mes labai ilgai ruošėmės, todėl kad nu, vis tiek, ką aš žinojau apie sąvartyną, žinojau iš spaudos. Tai yra alkoholikai, narkomanai, nusikalteliai ir taip toliau. Dabar, absoliučiai viskas, nu, peklų pekla, blogiau nebūna. Nu, ir mes ten važiavom su tokio nusistatymu, kad ten, nu, ta prasme, bus tikrai nelengva. Ir kai nuvažiavom ir iš tikrųjų, ten mus pasitiko, taip vadinamas, nu, mes jau praminėm spaudos atstovų. Nu, ryčka, dabar, pečiai tokie, ūgis gal toks. Ir mes atėjom,
ten taip yra vadinama plaščiatkė, kur atveža šiukšlės, išverčia ir iš karto tada žmonės surenka išrenka atliekas ir paskui tą šiukšlės užtame ant kalno. Vadinama plaščiatkė, savartino širdis. Mes atėjome į ją, tai iš kartas tai ryčka prisistatė, ką jūs čia daro, tipo, varykite čia. Mes sakome, mes čia ne žurnalistai. Jo, jo, ne žurnalistai, visi taip sako. Tas vat kuitelynas, ta masė visa, kad yra atskiri žmonės, kad jie yra atskirai apsirengę, tu prasme, skirtingai, kad jie skirtingai bendrauja. Ir aš supratau, kad aš apie juos absoliučiai nieko nežinau apie šitą žmonę. Ir man pasidarė labai įdomu prieiti prie jų, tu prasme, ir pažinti nu, visą bendruomenę. Nu tai va, tai buvo čia pati pradžia va tokia. O vėliau mes tiesiog pradėjom važinėti į savartyną, vaikščiot aplink savartyną, neiti tą širdį, tiesiog, kad žmonės, kad matytų, kad mes čia va tokie va esam ir kad nesam tie, kurie atvažiuoja pusvalandžio intervą paimti ir paskui išvažiuoja. Nu ir taip vaikščiom, o po to jau pradėjom eiti šituos į namukus, ta prasme, pa žmonės. Nu, ta prasme, ten, kur gyvena. Nu, tai nuėjom pas pirmą. Ir įsivaizduoja, ten sėdėjom ir kalbėjom, ir turėjom 4 valandas unikalios medžiagos. 4 valandas, vat, kur tiesiog vat, nuo širdus yra interviu. Ir galvom, viskas, nu, jau mes jau nugalėtojai praktiškai. Bet paskui diena po dienos, metai po metų, ir tie pati pirma kadrai buvo visiškai nepanaudoti, absoliučiai. Dėl ko buvo įta į tą savartyną ir darytas šitas filmas? Todėl, kad nepažinta visiškai vieta, nepažinti žmonės ir nepažinta aplinka. Ir po pirmo, ta prasme, to apsilankymo, kai buvo labai tas didžiulis stresas, ir kai pastebėjau, kad tai yra žmonės, ir kad tai visai yra ne tai, ką dažniausiai rodo, ta prasme, spaudoje yra įprastoje, tai tiesiog man norėjosi žmonėm papasakoti apie tai. Ta prasme, ką aš matau, ką jaučiu ir kas ten iš tikrųjų yra. Nu ir aišku, ir pačiam pažinti, čia yra dokumentalistų pagrindinis variklis, kad pats pažįsti tai, apie ką darai. Reikėtų pasakyti, kad stebuklai lydi tik tuos, kurie jais tiki. Kaip kitaip, jei ne stebuklų, reikia pavadinti žmones, galinčius padėti įgyvendinti svajonę. Baigęs sutikimus su žuvininkais, tiesiog buvo tokia situacija, kad aš likau be kameros, be stovo, be jokios aparatūros. Ir man tai buvo, ta prasme, kaip pasaulio pabaiga iš tikrųjų, todėl kad, nu, ta prasme, aš nebegalėjau daryti tai, ko noriu. Ir tada susipažinau su Rimu Pakeriu. Nu, toks žmogelis atrodo aktyvus. Ir jisai sako, o tai ko tau reikia, ten kokios aparatūros. Ir jisai man nupirko, ta prasme, visą aparatūrą. Ir tuo metu jisai labai, na, kaip apie miškų apsaugą, ta prasme, jam, nu, ir dabar labai širdį skauda dėl miškų kirtimų. Tai sakau, sukuriam filmą apie sengirę. Nu, tai va to ir, nuo to ir prasidėjo, ta prasme. Ir tai buvo gal prieš kokius 8 metus. Filmas, kurį žiūrovai galės išvysti rudenį, apie sengirės. Kaip mažos salelės, šimtmečių skaičiuojantis miškų kvartalai išsimėtę po Lietuvą. Sengirė yra labai unikali vieta. Ir, sakykime, vakarų Europoje tokių vietų jau praktiškai jau nebėra. O čia mes Lietuvoje dar turim tokius labai labai mažyčius lopinėlius, kur gyvena tie unikaliausi gyvūnai. Sakykime, sengirė tai yra kuo daugiau metų, tuo yra daugiau organizmų, to prasme, su kinais metais ten jau tūkstančiais padaugėja. Ir kodėl jie yra svarbus? Svarbus todėl, kad jie yra, nu, sakykime, ta pati buveinė, kaip ir yra nykstanti, todėl, kad nu, dėl pinigų miškai yra iškertami. Ir kai išnyksta ta buveinė, išnyksta tie tūkstančiai organizmų. Tai vat mano tikslas ir buvo, kad sukurt filmą apie tą sengirę, kad tiesiog žmonės sužinotų, kokie unikalūs ir kokie įdomus gyvūnai gyvena. Gyvūnai, grybai, augalai šitos sengirės. Nes pats pagrindinis tikslas yra, žmogus gali mylėti tada, kai jisai pažįsta. Tai mano tikslas yra supažindinti žmonės su tom pačiom sengirėm. Iš tikrųjų tai yra nu, juodas darbas. Sakykime, pavyzdžiui, kad išėti į mišką, kaip va dabar va ateinu, tai prireikia nemažai laiko. Todėl, va, pavyzdžiui, kaip nusineš kamerą į mišką. Galėjai įsidėti kokią nors tenai minkštą tašę, paskui prisiriš prie kuprinės, ateini į mišką, pasieji kuprinę, nusiriši, išsitrauki kamerą, ten, ta prasme, tiesiog labai sudėtinga būtų. Tai vat reikia nu, pasiruošti inventorių, sakykime, kad yra, vat, kad atstovas čia kabėtų, kad kamera vat, tiesiog atidarai dėžę, išsitrauki kamerą iš kart ir filmuoji, tiesiog, kad patogu būtų dirbti. Tai va, paskui reikėjo ten
sakykime, po vandeniu filmavo. Reikėjo ten konstruoti įvairius, kad, pavyzdžiui, kad tie patys prožektoriai, kurie yra labai sunkus, kad po vandeniu jie nieko nesvirtų, paleidė ir stojo, ta pati kamera ten visu iki skraidyti tarp medžių, linų sistemos. Tiesiog tas pats filmavimas iš esmės yra pusę laiko konstravimas, ten su bulgarike brūžinimas, sakykime, ten aliuminio, ten vyrinimas ir taip toliau, o kita pusė tai yra jau pats filmavimas. Kaip kilo ta mintis, pažiūrėjau, tai tiesiog vaikščiodavau po tuos mažytis lopinėlius Lietuvoje, kurie likė. Ir jie dažniausiai yra ant šitų, ta prasme, ant šlaitų, ant griovų ir panašiai, prie upių, prie vandens. Ten, kur buvo labai nepatogu ištempti patį mišką, ta prasme, atvirčiam nukirtus, ir ten suformavo tos pačios unikaliausios, ta prasme, gyrios. Ir esmė yra tame, kad daug medžių buvo įkritę po vandeniu. Ir man pasidarė labai įdomu, kokį gyvenimą gyvena tie medžiai po vandeniu. Nu ir po to pradėjau gilintis, tai atsiradom, kad Lietuvoje yra ten nuskendusių tokių miškų, kurie medžiai gyvena visiškai kitą gyvenimą. Ten, pavyzdžiui, vėgelės gyvena juos į uoksius genių buvusius įsirausę. Arba kad netgi, pavyzdžiui, toje pačioje Baltijos jūroje yra medžiai, kuriem yra 11 tūkstančių metų. Kristus gimė prieš 2 tūkstančius, o čia 11 tūkstančių metų. Ir ten nunerį realiai matai savo akim, tu prasme, tokį istoriją, tu prasme, kažkas neįtikėtina. Tai jau taip atgimė idėja, kad apjungt ir dar tuos povandeninės sengeles. Gamtos filmavimas tikrai ne kiekvienam. Reikia turėti daug kantrybės, žinių, fizinės ištvermės, o svarbiausia, pagarbos savo gentainiams, gyvenantiems toje pačioje planetoje. Filmuojant yra iš tikrųjų svarbiausias saugumas. Tai visų pirma, tų pačių retųjų gyvūnų. Todėl, kad, sakėjim, sengeriai, tai tų sengerių nėra daug, tai automatiškai tos tipinės rūšės, kurios gyvena sengeriai, yra labai retos, sakykime, uralinių, ten kokių 20 porų, tik tai per visą Lietuvą, tai praktiškai nėra. Juodųjų gandrų šiek tiek daugiau, ir taip toliau. Ir, ta prasme, tavo, jeigu tu išbaidysi nors vieną paukštį, tai bus didžiulė žala padaryta gamtai, tai svarbiausia yra pats saugumas. Vat todėl mes ir laikom tos labai griežtos metodikos. Ir iš esmės, tu kai ateini naktį, išeini naktį, tai tu realiai kokias 23 valandas turi išsėdėtoje palapiniai. Nu, tai ką reiškia palapiniai? Nu, tai įsivaizduokit, kad atsisėdot pas save ant medinio stalo, vat ir prasėdėt ant tas 23 valandas. Niekur negali išeiti, turi sėdėti ir iš esmės negali jokių ten balso, tu prasme, skleisti. Tai aišku, ten pirmas kokias 14 valandų, tai, nu, taip tiesiog smagiai ten praeina, galima sakyti, o paskui jau kuo tolyn ton sukin. Ir pats sunkiausias būna, tai paskutinės 2 valandos, kai jau pradeda tempt ir jau filmuoti nebegali, bet vis tiek turi išlaukti. Nu, tai tada kažkaip jau ten išsėdi, išlauki ir išlipi. Tai, ta prasme, tas yra sudėtinga. Dar irgi, kad su metais atrodo, kad technika labai stipriai tobulėja, bet vis tiek fizika ir yra fizika, kad ta visa aparatūra, ta prasme, iš esmės sunkėja. Kad čia žemę filmavau, kažkaip jaučiu, kad kuprinės, ta prasme, taip nuo žemės jau nebepakeliu. Užsidėjo, tai tiesiog atsėdo ant žemės, susidu šleikas, tada atsigulo nu keturiom ir tada tik tai sugebo atsistoti, aš nesuprantu, ar čia aš sensu, ar kas čia yra. Nu, paskui galvoju, reikia pasimti užtiklis pasisverti. Nu, ir pasisvėriau, ta prasme, ir ten 65 kg pasirodo svoris. 65 kg žieminės Mindaugo kuprinės svoris, o ši vasarinė sveria apie 20 kg. Štai su tokia amunicija ant pečių gamtininkas Mindaugas Survila kiekvieną kartą leidžiasi tyrinėti gamtos. Jis ir toliau kurs gražius filmus. O jums ačiū, kad žiūrėjote ir likite su LRT kultūra.